Evgenio, tai susumuojant tai, ką tu pasakei, bei pridedant, svarbu nepasiklysti tame pačiame procese darbo su savimi. Taip, be abejo. Kad svarbu Darbas visada galvoti, tikrai kodėl aš tai darau. Taip, keičia. kodėl aš suvokinėju. Tai, kodėl aš savo knygų, kam aš tikrinu, koks tikslas viso to, ką aš noriu čia išgauti. Aš jums sakiau, tai nėra galimybė išvengti, tai yra, aš jus mokinu mokintis. Aš nemokinu jūs būti laimingais, turtingais ar dar kažko. Aš jums mokinu mokintis, tai yra išmokti mokintis gyventi. Niekas negali davesti jūs iki laimės. Netikėkit ne vieną, kad mes jūs padarysime, jūs ten kažką dar, nu nesą neįmanoma. Jau būtų visas pasaulis, kiek yra visko prikulta. Kur parodykit man tie laimingi žmonės valiojasi? Nemačiau. Todėl esmė, aš mokinu mokintis. Jo, valiojasi. Pasėdė 41. Tai va, suprantat, esmė. Todėl būtent, Virginijus labai gerai pasakė, procesas netikslas. Darbas su savimi netikslas. Meditacija, religija netikslas. Tai pagalbinė priemonė, tai yra instrumentas jūsų tikslui pasiekti. Koks tikslas? Jūsų realizacija. Gerinti pasaulį, duoti pasauliui kažką, ką jūs galite duoti. Būti laimingais, sveikais, turtingais, mylinčiais, turėti puikius santykius. Tai yra tikslas. Bet nežalojant kitų. Logiškai. Tai va. Evgenija, Dėl. o prisimenant va, tavo gyvenimo istoriją, vieną iš tų tavo gyvenimo periodų, Jo, kai kulikai sakai, momentą. jo, kritimo tą momentą, kai puolimas, tai kai pasinėri tą dvasingumą, ar tai buvo, kad tu per daug susitelkė į patį procesą, ar į tai, kad tu tiesiog davei viską davei ir nieko neprašei? Atgal, balansą Nu, ta pažeidei. prasme. Na, kaip tu Jo, sakai. aš padariau tikslą dvasingumas. Gyvenimo tikslas. Tarkim, kad va, yra apie esmės, nu, matai, materialumas nusibodo, nes nu, neteikia džiaugsmo, laimės, mes pradedame atmetinėti tai, kas mus nedžiugina. Aš radau tai, ko niekada dar nečiupinėjau, galvoju, o čia turbūt gyvenimo prasmė. Pradėjai daryti, tai pradeda sektis, gautis, kai mums gaunasi, kas yra patinka, žinot. Jums patinka tai, ką jūs norite, kad būtų. Kas patinka jums, koks žmogus, kai šneka, elgiasi taip, kaip jums patinka. Tai va, jums jis geras. Blogas, kai elgiasi ne taip. Kažkas vagia, sako, kad blogas žmogus. Kodėl? Nes jums nepatinka, kai vagia. Kažkas jums gėles dovanoja, sakai, geras. Kodėl? Todėl, kad jums patinka, kai gėles dovanoja. Jis vienintelis mato. Ir todėl man irgi tas klausimas, man sekasi, man gaunasi, aš galvoju, čia yra prasmė gyvenimo. Viena ta plotmė. Ir taip, aišku, tai yra neaukštin. Neaukštin, nes yra mes ir kūnas, ir energija, todėl reikia balansuoti. Ne, čia problemų nėra, čia galima dabar lipti į tą dvasingumą, paskui traukti kūną, tai be abejo, bet teks džiaugtis, eiti, daryti ir taip toliau.